pakei atrodo labai paprasta žaidimą. Čia žaidžia dėl to paprastai, kad turi gerų talentingų žaidėjų, kuriuos stengiasi išnaudoti. O tiem kamuolį ir jie nusprendžia, ką darys su to kamuoliu. Mes visi žinoma, aišku, ta komanda, nes visiems žmonėms galim gerai jinai žinoma, nes praeitais metais daug kartų žaidėm, šiais metais Lietuvos rytas žaidė ir buvo galima stebėti per televizorių ekranus. Sakyčiau, ta komanda, kuri daug investuoja į žaidėjus, investuoja sakyčiau, į klubą, į infrastruktūrą, nes tikrai pastaruosius kelis metus, tai jie kelia krepšinį ir stengiasi tos geriausius rezultatus parodyti. Tai mums tikrai nebus lengva, nes praeitį metų jie rezultatai labai geri, nes praeitais metais irgi pralaimėjom jiems play-offams, kai žaidėm ATB lygui. O šiais metais su to pačiu treneriu, su ta pačia sudėtimė praktiškai ir stengiasi, žaisdami aukščiausių lygių, dabar Eurolygai, parodyti tos pačius gerus rezultatus. Tai mums nuvažiavus ten reikės susikaupus visas rungtynės, atlaikyti jų tą šturmą, nes jie mėgsta labai greitą atakuojantį krepšinį, agresyvų ir mums reikės atsilaikyti ir sakyčiau, gale, nes jie žaidžia. Mes septyniai žaidėjais galės stengtis savo žaidimą pritaikyti ir stengtis laimėti išvykui rungtynės. Vienas lyderis Mantas Kalnietis, taip ir Kalnietis ir Jasaitis, kurie yra iš lyderių, treneris pasitikė, jis duoda daug žaisti. Ir tikrai mes juos pažįstam ir tikrai tos legionierius pažįstam. Daug lems smulkmenos visokios įvairios ir tas pasiruošimas. Kam mes jie prieš juos, gal jie prieš mus, nes jie tikrai dabar dvi pralaimėjo, vienas laimėjo rungtynės, tikrai nerodo tą tokį blizgantį žaidimą, kaip jie galėtų, tai tikrai namuose žaidami jie pilną jėgą žais prieš mus ir jokių nuolaidų nedarys. Martynas Pocis grįžta? Taip, matėt, žaidė paskutinės rungtynės, aišku, jam sunku po tiek laiko, po traumos įsivažiuoti ir stengiamės, kad jisai kuo greičiau į tą patį ritmą, kaip jisai žaidė, kaip jis atrodė, kad galėtų mums padėti maksimaliai, kaip jisai gali. Šarūnas Jasikevičius dar nevažiuos, dar skauda jam nugarą, vyksta rehabilitacija, tai žiūrėsim, kiek čia dar kitom rungtynėm, tikimės jau įkurėtų. Ačiū.